Taigi, laba diena visiems. Šiandien turime 33 užsiėmimą. Praeitą kartą trumpai pakalbėjome apie karaliaus valdžią ir visuomenę Anglijoje. Šį kartą trumpai pakalbėsime apie Renesanso epochą, apie atgimimą Italijoje. Taigi, 14-16 amžiuose Europos, pirmiausia Italijos, kultūrinėme gyvenime atsirado daug naujovių, visuomenės gyvenimą, menininkų kūrybą, mąstytojų mintis, ir net madas atskyrusių nuo viduramžių kultūros. Mokslininkai ir menininkai nusivylę viduramžių kultūra gerėjosi pagoniškąją antiką. Joje ieškojo naujų idėjų. Mėginimas atgaivinti antikos kultūrą yra labai svarbus Renesanso naujos epochos bruožas. Iš čia kilo viso laikotarpio pavadinimas atgimimas arba prancūziškai renesansas. Humanistai matė akivaizdžius savo laikmečio ir viduramžių kultūros skirtumus. Savo laikus jie vadino naujaisiais, o laikotarpį buvusi tarp antikos ir renesanso viduramžiais. Kartais net paniekinamai tamsiaisiais viduramžiais. Renesansas dažnai laikomas perėjimo iš viduramžių į naujuosius laikus pradžia. Trumpai apie Italiją Renesanso tėvynę. Viduramžių Italija skyrėsi nuo kitų Europos šalių. Čia klestėjo laisvi nuo feodalų priespaudos miestai respublikų. Dėl patogios geografinės padėties Florencija, Milanas, Venecija, Genuja tapo pamatų, finansų ir prekybos centrais. Juose gyveno ir dirbo amatininkai, padieniai darbininkai, pinigų keitėjai, bankininkai, pirkliai. Italijos miestuose buvo gerbiami gabūs, aktyvūs, turtingi, išsilavinę miestiečiai. Šiuose miestuose mažiau nei kitur įsišaknijo viduramžiški asketizmo idealai. Miestiečiams rūpėjo žemiški reikalai. Italijos miestuose buvo daugiau nei bet kur kitur Europoje išsilavinusių pirklių, gydytojų, teisininkų, finansininkų, notarų, mokytojų. Italijos miestų ūkinis gyvenimas skatino domėtis geografija, mokytis svetimų kalbų, pažinti kitas šalis ir jų kultūrą. Italijoje mokslo buvo galima siekti privačiuose ir komunų išlaikomose mokyklose. Miestuose ir jų uostuose nuolatos lankėsi skirtingų tautų ir šalių žmonės. Jie, kaip ir italų pirkliai, dažnai atveždavo įvairių naujienų, žinių iš tolimų kraštų. Italų miestiečio akiratis neapsiribojo artimiausia jo aplinka. Trumpai apie humanizmą. Renesanso kultūra labai skyrėsi nuo viduramžių kultūros. Viduramžiais viso dvasinio gyvenimo centras buvo Dievas ir jo malonės siekimas. Dorybėmis laikyti turtų, malonumų, įsižadėjimas, atgaila, kančia, asketiškas gyvenimas. Svarbiausias Renesanso bruožas – dėmesys žemiškajam gyvenimui. Pagarba žmogui, jo galių aukštinimas. Labiau nei kilmė ir dievo baimingumas, pradėtas vertinti kūrybiškumas, išsilavinimas, savarankiškumas, laisvė, aktyvumas, fizinė jėga. Buvo manoma, kad žmogaus vertė priklauso nuo jo paties proto, išsilavinimo ir
pastangų. Žmogaus vertės pripažinimas atsispindėjo ir buities pasikeitimuose. Tuo metu vietoj suolų pradėta naudoti kėdes. Šios pažiūros atsispindi to meto menininkų kūryboje. Paveiksluose, net ir religiniuose, buvo vaizduojami neišsekę, pavargę, kenčiantys, bet sveiki, stiprūs, gražūs žmonės. Pozuotojais dažnai būdavo pasirenkami eiliniai miestiečiai ar kaimiečiai. Tuo metu suklestėjo portretinė tapyba, ko iš vis nebuvo viduramžiais. Vaikai renesanso dailėje, kitaip nei viduramžiais, buvo vaizduojami kaip vaikai, o ne kaip maži suaugę. Tikroviškai buvo tapoma gamta, buitis. Realumo to meto dailininkų kūriniams teigė pradėtas taikyti linijinės perspektyvos dėsnis. Paveikslai jau nebebuvo plokšti, kaip viduramžių miniatūros. Menininkai, norėdami tikroviškiau atvaizduoti žmogų, tirdavo jo kūno sandarą. Rašytojai kūriniuose vaizdavo apsukrų protingą miestietį, kuris gyveno ir veikė įprastoje aplinkoje. Tuo metu populiari tapo biografinė literatūra. Dėl dėmesio žmogui, jo galių išaukštinimo, renesanso menininkai, mokslininkai, mąstytojai vadinami humanistais. Humanistai dažnai rašė kūrinius ne tik lotynų, bet ir gyvosiomis kalbomis. Humanizmas yra svarbiausia renesanso kultūros dalis. Humanistai optimistiškai žvelgė į ateitį, jie nebepranašavo pasaulio pabaigos. Mokslininkų dėmesys nuo religinės tematikos vis labiau krypo į žemę. Gamtos ir žmogaus pažinimas tapo svarbiu mokslininkų uždaviniu. Buvo pradėta tirti gyvūnų ir augalų gyvenimą. Atsirado pirmieji zoologijos, botanikos sodai. Net menininkai pradėjo skirti didelį dėmesį gamtai, ją gerėtis. Viduramžiais gamta te buvo fonas, kuriame vyko aprašomi įvykiai. Mokslas, mokymasis, išsilavinimas renesanso laikais įgyjo didelę vertę. Karaliai nesididžiuodami bendraudavo su išsilavinusiais humanistais. Išaugo susidomėjimas gamtos ir humanitariniais mokslais, kalbomis. Mokslininkų paskaitos, net ir matematikos temomis, domino ne tik studentus, bet ir miestiečius. Kūrėsi nauji universitetai. Juose, kaip ir viduramžiais, buvo mokoma lotynų kalba. Todėl Italijoje mokėsi jaunuoliai, atvykę iš įvairių šalių. Trumpai apie atgimimo kultūrą ir antiką. Renesanso menininkai, mąstytojai, viduramžių kultūra beveik nesidomėjo. Jų dėmesį traukė antikinė senovės Graikijos ir Romos kultūra, kurios nemaža pėdsakų buvo Italijos žemė. Viduramžiais antikos kultūra, kaip pagoniška, buvo menkai vertinama. Humanistai mokėsi senųjų graikų, lotynų ir hebrajų kalbų. Mokėdami šias kalbas, jie skaitė senovės Romos įstatymus, graikų ir romėnų filosofų, rašytojų kūrinius, studijavo senąjį ir naująjį testamentus, senus religinius tekstus lygino su vėlesniais jų nuorašais ir vertimais. Tarp senųjų rankraščių bei vėlesnių jų kopijų ir vertimų jie pastebėjo netitikimų. Buvo iškelta kritiškumo moksle idėja. Kritiškai analizuojami senieji rankraščiai. Renesanso epochoje buvo atrasta išlikusių, bet iki tol nežinomų antikinių rankraščių. Pažinus antikos kultūrą buvo prieita išvada, kad nieko tobulesnio sukurti negalima, kad būtina taip kurti, kaip kūrė tos senos praeities žmonės. Tai, kad tolimos praeities kultūra buvo tobulesnė nei viduramžių, nestebino humanistų. Jie manė, kad istorija nuolatos kartojasi,
kad kultūros pakilimo ir nuosmukio laikotarpiai keičia vienas kitą. Renesanso rašytojai, skulptoriai sekė antikos autorių darbais. Atgimė portretinė skulptūra, pradėtas vaizduoti apnuogintas žmogaus kūnas. Skulptūra atsiskyrė nuo architektūros, atsirado mitologinių siužetų. Pasiekti antikos meistriškumo lygį buvo laikoma didelė garbė. Renesanso kūrėjai neretai jos nusipelnydavo. Buvo tokių renesanso autorių kūrinių, parašytų senąją lotynų kalbą, kurių amžininkai neatskirdavo nuo antikinių. Mikelandželo iškalta Bacho skulptūra taip pat buvo palaikyta antikine. Ne tik italai, bet ir iš kitų šalių atkeliavę architektai tyrinėjo antikinių pastatų likučius, planus, aprašymus. Tuo metu pastatai tai yra bažnyčios, koplyčios, vilos, gyvenamieji namai, rūmai dažnai primena antikinius. Į architektūrą grįžo kolonos antikinė pastatų puošyba. Gotikos vertikalių linijų pastatus arkas pakeitė renesanso horizontalių linijų pastatai. Klausimai ir užduotys. Pirma, paaiškinkite, kas yra renesansas arba atgimimas. Kaip suprantate humanizmo sąvoką? Aiškinkite ir atsakykite, remdamiesi pateiktą medžiagą ir žiniomis. Antra, trumpai papasakokite apie Italiją renesanso tėvynę. Pasakodami remkitės pateiktą medžiagą ir žiniomis. Trečia, trumpai papasakokite apie renesanso ar atgimimo kultūrą ir antiką. Pasakodami remkitės pateiktą medžiagą ir žiniomis.